eitų. Ar tau dar nepavodų šio laikinės technikos teikiami nepatogumai? Tai yra nešvarus paviršius. Maža, nepatogi, nuolat dingstanti pelė. Taip pat garsiai burzgiantis ventiliatorius. Vrum, vrum. Pamirškit pelės ir motoriukus. Pas mus jų iš vis nėra. Larisa. Štai mūsų naujausias, puikiausias gaminys. Vaidevutis. Sanitauras. 2000. Patogus atidarymas. Taip pat šis iš akmens išpjautas lygus klaviatūra su vokiškom raidėm. Ir taip pat puikus, naujas, akių negadinantis ekranas. O taip pat šis iš kaukazietiškų marmuro pagamintas paviršius. Paskambinę per 5 minutės gausite ir pusę maitinimo laido bei šį puikų prijungiamą floppy drive'ą, kurį galėsite panaudoti ir kaip siurbliuką nupūsti ir nutraukti dulkes nuo paviršiaus. Pradinė kaina 19,99, tačiau paskambinus galima ir derėtis. Prisiminkit, jei nenupirksit jūs, nenupirks niekas.